Erasmus Plus projektas DigiFast – Fast Tracking Digital Inclusion bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 7 modulis – autorių teisės ir naujos technologijos. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Per ateinančias 10 minučių pasigilinsime į įdomų klausimą. Ar dirbtiniu intelektu sukurti meno kūriniai gali būti saugomi autorių teisėmis? Įsivaizduokite pasaulį, kuriame robotai ir algoritmai kuria nuostabius meno kūrinius. Ir muzika. Tai nėra taip tolima. Kaip atrodo, tobulėjant dirbtinio intelekto technologijoms, programos vis geriau sugeba kurti originalų turinį. Tačiau kyla didelis klausimas. Ar dirbtinio intelekto sukurtus kūrinius galima apsaugoti autorių teisėmis? Tradiciškai autorių teisės yra suteikiamos žmonėms. Tačiau su dirbtiniu intelektu viskas yra sudėtingiau. Galų gale, kas yra tikrasis mašinos sukurto meno kūrinio autorius? Teismai ir įstatymų leidėjai visame pasaulyje sprendžia šį klausimą. Kai kurie teigia, kad kadangi dirbtinis intelektas neturi žmogaus kūrybiškumo, jam neturėtų būti suteikiamos autorių teisės. Kiti mano, kad jei dirbtinio intelekto algoritmai yra apmokyti dirbti su esamais kūriniais ir sukuria naują turinį, jie turėtų būti pripažinti kūrėjais ir jiems turėtų būti suteiktos autorių teisės. Technologijoms toliau tobulėjant, autorių teisės turi keistis, kad neatsiliktų nuo dirbtinio intelekto. Tai reiškia, kad reikia derinti poreikį skatinti inovacijas su poreikiu apsaugoti kūrėjų teisės. Ką dėl to daro pasaulis? 2024 metais, kovo mėnesį Europos parlamentas priėmė dirbtinio intelekto aktą. Šiame akte laikomasi rizika grindžiamo požiūrio į reguliavimą, pagal kurį dirbtiniam intelektui taikomos skirtingos taisyklės atsižvelgiant į jo keliamą riziką piliečiams. Tai pirmasis tokio pobūdžio aktas pasaulyje, kuriuo gali būti nustatytas pasaulinis dirbtinio intelekto reguliavimo standartas. ES dirbtinio intelekto aktas taikomas daugeliui dirbtinio intelekto vertės grandinės subjektų, pavyzdžiui, paslaugų teikėjams, diegėjams, importuotojams, platintojams, produktų gamintojams ir įgaliotusiems atstovams. Bendrosios paskirties dirbtinio intelekto modeliams, tai yra dirbtinio intelekto sistemoms, kurios generuoja tekstą, vaizdus ar tam tikrą kitą turinį, taikomai papildomi skaidrumo įpareigojimai. Nustatyti politiką, kad būtų laikomasi ES autorių teisių įstatymų. Išsamių mokymo duomenų santraukų rašymas ir viešinimas visuomeniai. Jie turi naudoti mašininio skaitymo formatus, kad pažymėtų rezultatus kaip sukurtus dirbtinio intelekto arba manipuliuotus dirbtinio intelekto. Pavyzdžiui, dirbtinį intelektą, kuris generuoja klastotes, nuotraukas ar vaizdo įrašus pakeistus taip, kad rodytų žmogų darant ar sakant tai, ko jis nedarė. Nesilaikant šių papildomų skaidrumo įpareigojimų yra taikomos didelės baudos. Kai kurios žiniasklaidos bendrovės ir turinio gamintojai pateikė ieškinius prieš generatyvinio dirbtinio intelekto programinės įrangos bendrovės, tokias kaip OpenAI, kuris sukūrė ChatGPT, Microsoft, Anthropic, Midjourney, Stability AI, DeviantArt ir lustų milžinė Nvidia. Daugelis ieškinių susiję su tariamu autorių teisių pažeidimu. Trumpai tariant, skunduose dažnai teigiama, kad dirbtinio intelekto bendrovės neteisėtai rengia įvairius didelės apimties kalbos modelius, naudodamos autorių teisėmis saugomo žiniasklaidos bendrovių turinį. Atsakydamos į tai, generatyvinio dirbtinio intelekto bendrovės paprastai teigia, kad ieškiniai yra nepagristi, nes jų verslo strategijose naudojamas sąžiningas naudojimas dirbtinio intelekto modeliams mokyti. Tuo tarpu kai kurios žiniasklaidos bendrovės savo turinio licenzijas dirbtiniam intelektui suteikia, nors tokių sandorių finansinės sąlygos paprastai išlieka konfidencialios. Daugumoje bylų ieškovai pareiškia tiesioginio pažeidimo ieškinius, teigdami, kad kiekviena atitinkama dirbtinio intelekto bendrovė byloje naudojasi autorių teisių saugomą medžiagą ir darė jos kopijas tam tikro dirbtinio intelekto modelio mokymo tikslais. Dirbtinio intelekto modeliams reikalingi dideli duomenų kiekiai, o kai kurie žinomi dirbtinio intelekto pardavėjai tokio turinio ieško internete. Todėl reikia pasidaryti tokio turinio kopiją. Ši autorių teisių pažeidimo teorija vienoje byloje susijusi su nuskaityto mokymo turiniu buvo atmesta.
Tačiau skirtingi dirbtinio intelekto modeliai mokomi naudojant skirtingus duomenis, o informacija apie konkrečius dirbtinio intelekto mokymo būdus yra ribota, todėl šios teorijos sėkmė gali priklausyti nuo kiekvienos bylos faktų. Ieškovai taip pat pasiūlė pažeidimo teorijas grindžiamas tam tikromis dirbtinio intelekto priemonės naudojimu, išskyrus jos mokymą. Ieškovai teigia, kad bet kuris konkretus veikiantis dirbtinio intelekto modelis yra neleistinas išvestinis kūrinys, nes jis paima autorių teisių saugomą medžiagą. Ieškovai taip pat teigia, kad dirbtinio intelekto modelyje yra suspaustos kūrinių kopijos ir kad šis neleistinas kopijavimas turėtų būti laikomas tiesioginiu pažeidimu, net jei visas kūrinys nėra pavaizduotas tradiciniu būdu. Galiausiai ieškovai teigia, kad dirbtinio intelekto rezultatai gali lemti iš esmės panašius kūrinius, kurie pažeidžia autorių teisės. Nors dabar jau dauguma žiniasklaidos bendrovių dirbtinio intelekto kompanijas padavė į teismą, New York Times buvo pirmoji didelė Amerikos žiniasklaidos bendrovė padavusi Microsoft ir OpenAI į teismą dėl autorių teisių susijusių su jos rašytiniais kūriniais. Šioje byloje New York Times teigia, kad OpenAI naudoja apmokestinamo turinio informaciją ir taip yra pažeidžiamas teisės. OpenAI teigia, kad tokiu būdu dirbtinis intelektas mokosi. Vyksta ginčas, ar dirbtinis intelektas tikrai yra sąžiningo naudojimo paskirties ir tikrai skirtas visuomeniai. Ir ar tikrai jam nereikia mokėti pinigų už mokamo turinio pateikimą savo vartotojams. Šis teisinis neapibrėžtumas ir galimas atsakomybės pavojus tvyro virš dirbtinio intelekto pramonės ir turi įtakos dirbtinio intelekto naudojimui, bei dirbtinio intelekto pardavėjų, verslo, partnerių ir naudotojų susitarimų sąlygoms. Šiuo metu nagrinėjama bent tuzinas autorių teisių bylų, todėl dabar vyksta teisminiai ginčai, kurie greičiausiai nulems turinio kūrėjų ir dirbtinio intelekto platformų teisinius santykius. Tačiau kol teisinės dulkės nenusės, išliks neapibrėžtumas ir autorių teisių atsakomybės rizika, kurią turėtų žinoti visi sudarantis sutartis dėl dirbtinio intelektų platformų naudojimo. Dar neaišku, ką autorių teisių tarnyba rekomenduos Kongresui ir kaip tai paveiks šių bylų eigą. Taip pat, kas prisiims galimą atsakomybės už pažeidimus naštą. Advokatai praktikuojantys šioje srityje norės sekti pokyčius ir iš anksto galvoti, kaip sutartimi galima sumažinti riziką. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.